Palieku Lentechį miestelį. Įspūdingas kardas. Ir leidžiusi žemyn link Kutaisi. Šiandien gal dar nepasieksiu, rytoj. Tai po biškį palieku čia Usvanėtyje. Nežinau, ar dar esu, ar jau išvažiavau. Ir turbūt maršrutas nebebus toks įdomus kurį laiką. Toks tranzitinis keliukas dabar laukia. Taip, tai sukilau šiandienos baisiausią kalną. 500 metrų vienu ypu per 5 kilus. Dar truputis vaizdų. Vėl karšta. Ant saulės rodo tram 7. Bet jau pripratau. Lekiam toliau. Draugeliai, pareinat. Šiandien jau sutinku kitų dviratininkų. Sutikau du bičius iš Rusijos, važiuoja tą patį maršrutą kaip ir aš, tik priešingą kryptim. Ir du bičius iš Lenkijos, kurie panašiai važiuoja, tik tai kažkaip kirs kelią per kalnus. Sakė, reikės daug stumtis. Tai faina matyti, kad ne iš vienas čia toks baladojas ant 2 ratų. Pietums, kaip visą laiką, pusryčiai. Arba kas liko iš pusryčių. Šį kartą chicken nuggetsai, šilta kola. Ir ten yra kempingas, kurį rekomendavo tie du rusai, dviratininkai. Bet man gal dar per arti, dar pavažiuosiu toliau. Vėl dienų mintį, gal iki Kutaisi dasiminti. Čia būtų misija. Na, jeigu ne, kažkur stosiu pakeliui. O taip saulė uždaužė. Jokio vėjelio. Asfaltas ir saulė. Teleportas į Kutaisi. Kepiau ten ant saulės, vargau, kylau į kalną.
sustoja mikriukas su dviem kietais bičiais. Sako, davai būsi, kad tą dviratį važiuoja. Ką tu čia? Tai neprieštaravau. Iš tikrųjų, gvildinau mintį važiuodamas, kad blemba, čia jau nelabai ir įdomu. Baisiai karšta, būtų gerai čia atsirasti tam Kutaisi greičiau. Tai jėga, esu čia, važiavo. Chebra crazy važiavo. Ekstremas, patyrimas. Tai va, imu bookingą. Sveiki. Trumpai papasakosiu, kas įvyko per pastarąsias 2 dienas. Pasiėmiau nakvynę Kutaisi ir pasidėliau dienas, kiek man logistiškai užtruks oro uostas, atvykimas iš Tel Aviv, kur pabaigsiu maršrutą, iki Kutaisi, iš kur skrydis. Pažiūrėjau, kada bilietai ir taip gaunasi, kad nespėjau iš tikrųjų visą maršrutą ramiai pavažiuoti. Ir taip pat norisi skirti laiko gal kažkur pabūti kalnuose porą dienų, kokiam fainom kaimelį norėsis praleisti daugiau. Tai reziumė, praleidžiu kokią trečdalį maršruto, nesileidžiu į apačią ir iš Tbilisio važiuoju į viršų link Tušetį. Turėtų būti šio maršruto pažiba, aukščiausi kalnai, aukščiausias perėjos, spūdingiausi vaizdai ir didžiausi iššūkiai. Tai šiandien pavyko pakankamai anksti atsikelti, šiaip taip išsikapanoti iš miesto, intensyvus eismas, daug fūrų iš kairės, pikti šunys iš dešinės. Tai bet kokiu atveju dabar jau važiuoju tokiais takeliais šalutiniais, iš didžiųjų kelių pabėgau, galima šiek tiek atsikvėpti, nusipirkau milžinišką vietinę duoną, valgau duoną, laukiu kol nustos lyti ir minsiu toliau. Nejaugi čia kapai. Visiškai ant žvyrkelio. Žinau, keista. Tokio akmenuotų dabar keliauju keliuku. Nėra lengva, bet palyginus su tais keliais pradžioje dienos, tai tikras malonumas. Niuks yra kačiuks, yra kiauliukai. Kur aš čia pirmin atgal? Zhimvali rezervuaras ir Zhimvali elektrinė. Sekmadienis tai parduotuvė nedirba, tai kapoju gruzinišką batonezą. Bus dar parduotuvė, bet nežinau ar šiandien. Bet šiandien išgyvensiu. Bet minasi žiauriai gerai. Turbūt, kad ne karšta. Gerai išsimiegojau. Aišku, asfaltas visą laiką, tai taškau tiesiog kilometrus. Kažkur miegosiu turbūt prie upės. Kažkokią vietelę rasiu. Bet dar tik 3, tai dar paminsiu. Atrodo, radau vietelę šiai nakčiai. Ten upė šniokščia. Atsiveria vaizdai į slėnį. Čia net ir Laužavičių yra pora. Dar neapsisprendžiu, ar čia statytis, ar arčiau upės. Arčiau upės gal fainiau, nes nesigirdės kelio, nes čia šalia kelias.
upės šniukštimas visai fainai. Kita vertus čia yra vietos atsisėsti ir laužavietės. Nors nekūrensiškos laužavietės dar, kai taip šlapia. Tai visai fainai. Visai paprastai radau. Dar 3 valandos iki saulėlydžio. Bet jau galvoju, reikia stot. Kol rinkausi vietą palapinį, pamačiau 2 figūras vaikštančias. Galvojau, gal žvejai apsirengę kareiviškom spalvom. Priėjau. Tokie 2 jauni bičiukai, labai jauni. Sako, ne, mes čia pratybose armijoje. Sako, jo, bet čia gali laisvai likti, viskas tvarkoj. Ten 20 km už posūkio, tik tai neik, nes tenai vyks pratybos ir jeigu girdėsi, kad šaudys, tai neišsigask. Sako, bet jo, gali drąsiai likti, viskas čia okei. Sako, tik atsargiai, čia miškų yra, čia vat yra prie Kakota, tai tik palapinę užsisek gerai ir viskas. Sakau, jeigu jau ateis miško, tai palapinė gal nepadės. Ne, sako, jos arti neina, jeigu dar ugnį užsikursi, tai tikrai viskas bus gerai. Ugnies nekursiu, daug čia klapatos, viskas šlapia, bet galėjau ir nesakyti, nes dabar visur matysiu ir girdėsiu tas miškas. Bet koks didesnis akmuo kaip meška dabar atrodo. Bet kokiu atveju tai žiauriai faina vietelė, visiškai šalia upės pasistačiau. Saulė ten jau to iš kalnelio pasislėps, visur debesis ir rūkas vaikšto. Išsimaudžiu upiai, nors čia vat šalia tai nedaug vandens, o ten kur giliau jau tokia srovelė, kad bristi neišdrįsau. Tai prigulom, bet nusiprausiau. Žiauriai geras oras, ne per karšta. Visi rašo, kad Lietuvoje užkniso tas lietus, depresucha, bet man šiandien tas lietus kaip išganimas. Taip gera, galėjau dar minti, jeigu ne saulė vakarop, tai dar atrodo būčiau varęs kokias 3 valandas. Nuvažiavau gal 9 kilų daugiau ir 1,5 kilo sukilau. Super. Toks lietuviškas oras. Lengvas lietus, 20 keli laipsniai. Ja. Tai va, viskas, pasimėgusiu. Valgyti jau nevalgysiu, pakeliui kinchalių šoviau 8. 8 jau per daug, jeigu kam įdomu, tai 5 gana kitą kartą. Iki. Labas rytas. Netoks ir labas. Minti Lietuvoje buvo fainai, bet buitekas Lietuvoje, tai reikės visą palapinę pakuotis šlapę. Šiandien nežada nustoti. Tai reikės susirasti turbūt kažkokią aiškią, tikslę lokaciją, kur minu. Pasiimti turbūt guesthausą kažkokią. O dabar reikia eiti iki dviračių pasiimti puodus, darytis pusryčius, bet labai nenoriu šlapti. Skanaus. Pusryčiausiu kuo ilgiau ir atidėliosiu tą visą klapatą Lietuvoje, susirinkti palapinę ir daiktus. Rodo, kad iki 4 dienos, iki 4 dienos lis. Tai laukti turbūt neapsimoka. Teks važiuoti. Nors jis labai nenori. Ką, pasnaudžiau porą valandėlių ir
Panašu, kad baigėsi tas lietus. Pasirodo, galima kartais išspręsti problemos jų ir nesprendžiant. Bet jau turbūt trumpas langas. Tai spėsiu susipakuoti ir jau po to, kai bus, tai bus. Tegul lyja. Tyku ramu, automobilių beveik nėra, gaivu 18 laipsnių. Važiuoju, liko 5 km iki parduotuvės. Tikiuosi dirbs, nes nebeturiu nei pusryčiam nieko. Šiaip kažkokių užkandukų. Praėjo 40 minučių nuo to, kai pajudėjau ir vėl lyja. Tai tobulas langas buvo įsidžiovinti, susirinkti viską. Na, o aš toliau link parduotuvės. Dviprasmiškas jausmas, bet vandens reikia, tai įsipilsiu. Ačiū. Aukštai tas miestelis. Bet yra parduotuvė, atrodo. Stamaniškas ženklas. Success. Procentų ir daugiau. Baisiai dušna. Biškį elektrolitų. Ant sveikatos. Rodo 27 laipsnius, bet jausmas tai kaip tropikuose. Roška kaimukas, kuriame ir apsistosiu. Baisiai čia daug kilt reikėjo. Esu beveik 2 km aukštyje. Sukilta buvo kilometras. Atrodo, kad daugiau. Atvykau į Rošką
geriausias, tvarkingiausias, kokiam esu buvęs čia Gruzijai. Su vaizdeliu. Su šuniuku. Sakė, 3 kačiukai yra. Nedaug nuvažiavau. 26 kilometrų tik sukilau, bet pavargau, tai kaip 2 gubai daugiau. Laukiu vakarienės. Rytoj kilsiu dar. Yra kažkokie rekomenduoti man 3 skirtingų spalvų ežerai. Tai pakilsiu, aplankysiu juos. Gal ten ir išmiegosiu. O tada kitą dieną leisiuos viską, ką sukilau šiandieną, atgal į asfaltuotą kelią ir tada judėsiu jau ten tolyn. Jo. Gera diena.